turime suprasti, kad kalbant apie Europos Sąjungą, mes nekalbame apie kietąjį saugumą. Jį užtikrina NATO ir tai yra pagrindinė gynybinė organizacija. Bet Europos Sąjunga iš tiesų gali papildyti NATO tiek saugumo garantijas, tiek NATO turimus instrumentus. Ir galima turbūt būtų išskirti keturias pagrindinės sritis, kurias Lietuva akcentuoja. Tai viena vertus karinis mobilumas. Iš tiesų tas projektas yra svarbus abiems organizacijoms. Ir infrastruktūra, civilinė infrastruktūra Europoje, jeigu jinai bus geriau pritaikyta kariniams reikmėms, laimės tiek šalis, tiek ir NATO. Antras dalykas yra, iš tiesų Europos Sąjunga turi tam tikrų privalumų. Jeigu mes kalbame apie atsparumą didinimą, šalių atsparumo didinimą, ar tai atsparumas hibridinėms grėsmėms ar kibernetinėms atakoms, tai tikrai čia Europos Sąjunga gali būti papildomas ir naudingas įrankis. Trečias dalykas, kas svarbu Lietuvai Europos Sąjungos kontekste, yra iš tikrųjų partnerysčių politika. Ir Europos Sąjunga daug investuoja į pajėgumų ir gebėjimų, partnerių gebėjimą vystymą. Ir mums svarbu, kad tame kontekste nebūtų užmirštos mums svarbios rytų partnerystės valstybės. Ir paskutinis galbūt dalykas, čia yra paskutinių metų tendencijos, iš tikrųjų Europos Sąjunga investuoja į gynybos pramonę, į gynybos pramonės konkurencingumo didinimą, į bendrus projektus. Tai šioje vietoje tikrai yra galimybės ir Lietuvos pramonėj, mokslininkams, pasinaudojant Europos Sąjungos finansavimu, dalyvaujant bendrose projektuose, tiek ieškoti partnerių, tarptautinių partnerių Europoje, tiek skatinti inovatyvių produktų kūrimą Lietuvoje.